Vasara tęsiasi. Sek mus populiariausiame naujienų portale alitausgidas.lt. Video rubrika remia nuotykių šalis Tarzanija. Irgi labai gražius. Kalvis kalvis. Kalvis yra kavoliaus darbų gerų. Paskui iš medžio drožėjas yra. Labai paukštukus, ale tep, kad gyvi tie paukštukai. Ir arklukų daug pridrožės. Gal labai. Ir čiulba dar? Nu tai jau čiulba, jau būtų jau labai jau brangus jau. Pareigūnas Kazimieras. Taigi, pilieti, norėčiau paklausti, kodėl be diržo važiuojat, ką? Bet nėra diržo čia. Nėra diržo? Tik pas mūsų šiais laikais tokie greičiai maži, kad diržo nereikia. Alytuje rūpyčio 23-25 dienomis Alytaus arenoje. Naujoji gatvė 52 tarptautinis rankinio turnyras Alytaus miesto garbės piliečiui Jonui Jonuškai atminti. Rankinio turnyre dalyvaus Lietuvos, Latvijos, Lenkijos, Estijos, Baltarusijos ekipos. Turnyro atidarymas arenoje rūpyčio 23 dieną 16:30. Įėjimas į visas rungtynes nemokamas. Daugiau informacijos internete Alytus LT, Alytus Cup LT. Rankinis LT.